Dabar prieš kelias dienas dariausi kairio peties, kairio kelienio ir kaklo MRT. Man pagelbė Kauno poliklinika. Tai sako, dėl kelio būtų gerai, kad ateitum pas traumatologą. Ir dar pasižiūrės, kas, kaip, kur. Aš žinau, kad ten yra problemų nuo Skandinavijos kelionės. Man čia irgi biškį tokių dalykų kažkas jaučiasi. O kakle, tai žinau, kad irgi turiu išvaržą. Bent tas buvo prieš keletą metų. Ir plus, dar prieš keletą dienų montavau šaldytuvą ir prasidūriau padą. Tokiu daiktu. Šokau nuo kėdės ir netyčia užšokau ant šito. Šaldytuvo sujungimas tarp šaldymo ir kameros. Durų. Tai turiu tokį. Bam. Skausminga, dar šlubuoju. Sakau, gal galima šitą tiesiog persišviesti rengeną. Sako, teik. Nu, galvau, ką žinau, šlubuoju. Dar vienas pirštas aptinės aptirpęs, tai gal kažkas kilo. Tai žodžiu, keliaujam, pasakysiu dėl mano kelio kažką. Tikiuosi nieko blogo, nes dar yra kelionių numatyta su dviračiu nemažai. Ir, nu jo, važiuosiu, ką šnekėsiu. Visą gerą. Kitų iškėsus, tai... Viskas. Padarė. Jo, dvi nuotraukėlės. Čia, taip, šunkėmis užvesiu, tai... Va. Tai prašom, visies daktaras Kestutis. Sveiki, malonu. Pasikalbėsit, Yra šiek tiek generacija, kas turi šitą, kaip sakyti. Tokie, kur yra meniskas, va, yra ta juoda visa struktūra. Kur... Jo. Tai iš esmės, va, tokie pabalimai, jie rodo, kad yra šiek tiek pasidėvėjimas pačią meniską, bet su tavo krūviais, kaip sakyti, tas yra gan normalu. Na, normal. Tai čia jau kaip kokio 50 mečio? Ne kaip 50 mečio, bet apie žmogų, kaip sakyti, kuris tavo krūviai sportuoja, tai, kaip sakyti, yra normalus vaizdas. Ok. Bet kas gerai, kaip sakyti, kažkokių, kaip sakyti, plyšimų, kurie, kaip sakyti, nuėtų į... Nu, to prasme, operacijos dar nereikia. Dėl kelio, kaip sakyti, viskas tvarkuoja. Ok. Kitas dalykas, jeigu pas tavi nėra skausmo, tai yra pagrindinis mūsų, kaip sakyti, šitas faktorius, kaip sakyti, kada mes galvojame apie kažkokią tai chirurginį intervenciją. O petis, kada skauda, kada neskauda? Būna, kai su svoriais dirbu ir tam tikru kampu, kelimo momente. Jo. Bicepsai labai esantis tas skystis, kuris rodo, kad yra uždegimas šitos vietos. Taip, aplink sausgyslės skyšio tiesiog pasikaupė ir jisai... Stovi. Bet tai realiai šiuo atveju tai... Tas skausmingumas, o būtent yra toj delta pectoraliniai vagoj, kur, kaip sakyti, mes pačiam dalinai mes galim atsigauti tą sausgyslį. Tai čia jau tiek vaistai, tai čia nais grinai švirkštų leidžiami? Ne. Gerimi? Gerimi. Kaip sakyti, mes galim išvengti ir, kaip sakyti, jaunesniam amžiui kažkokie šitie vaistai leidžiami į sąnarį, tai dažniausiai arba būna pigų steroidiniai vaistai, bet jie pagal padeda šiek tiek ardyti kitas struktūras. Kita komplikacija. Ja. Ne tai, kad komplikacija, tai tie vaistai nėra pas geriausias dalykas į sąnarį. Mes juos tausuojam tam, kada mes turim susidėjimą su sąnarį. Kada nuimam tą, būtent sąnario susidėjimą skausmą. O šitoje vietoje, manau, tau pilnai, žinau, užtektų kol kas bent jau iš uždegiminių vaistų ir kinės terapijos. Jo. Supratau, nes jo, sakau, man tik šitas va, triggeris, kelienis. Gal gali išsinaus iš mašinų? Jo. Tai irgi uždegimas visų žodžių, nes organizmą tėvėtų. Reikia viskai pagyvėti. Kaip čia va? Čia gerai. Neskauda šitai. Bet va, jeigu ten giliau, o čia jau skauda. O čia jau normaliai. Čia va, tai yra būtent. Mes tik galiu mūsų galvo, bet tai mes sukinėjame, mes jaučiam, kad važinėjais tas mūsų didysis gumas. Aha. Tai yra vaga, kurio yra būtent tas bicepsis. Okay. Jeigu mes įsispaudžiam. Jo, čia jau... Tai jau būtent žemiau gumbro, kur matom magnetiniam, kad yra va, tas kyšio sankopo, tai čia va, būtent mes ten atspaudžiam. Dėl to pas tave tas kausmingumas. Jeigu pas tave, kaip sakyti, nes jau čia kažko darant, kad užsidėsiu savo, kaip sakyti, keliam ranką, tai tą ankštumą mes galim kaip ir atsimest. Okay. Daugiau manau, kad pas tave bus bicepsis. Jis šiek tiek kausmingumas yra. Jo. Tai va.
jis ir matas. Tai va, būtent sukinės terapijos augestais tavo neskystė reikia iš ten pašalinti, nes tas rodo, kad šitą vietą pas tavęs yra užsivykęs uždegimas. Jeigu mes jo nepašalinom, saugis nepradeda sakinėti. Ok. Pasipleišėje ir atsiranda plyšimo atitinėje. Nu ką, su koja, kaip ir viskas ok. Biškį vitaminų reikės pagerti, kad atsigautų. O pečio, biškį pagerti vaistų, kad tą uždegimą nuimti ir kinesterapiją. Reikės padirbėti spiečiu truputį, bet kaip sako, jeigu neskauda, tai ready to go. Aišku, reikėtų pasinaikinti tą uždegimą. O dabar, nors ir vakaras, bet darbai nestoja. Su Analdu atvykom. Planas bus pasidengti pontonus gruntu. Grunto reikia 3 sluoksnių. Tai mums jisai bus reikalingas tik tais nuo 0 iki vandens linijos. Ir tada ant viršaus antifoolingą. Ta pati antifoolingą, kurį ir naudojau Lituanikui. Kitas dalykas, kad visokie gyviai lėčiau auktų ant dugno. Šiuo atveju pontonu. Ir prasme, greitis bus geresnis. Iš kramo pasiėmėm kompresoriuką, visą įrangėlę, toje susiskiesim, viską susipilsim ir prasidės pūtimas. Nuriebalinimas baigtas. Biškiu užsitėsė mūsų darbai, nes nusipirkau pulerį, bet nebuvo šito adapteriuko. Tai nuvažiavom iki Dainiaus, visiemom adapteriuką ir dabar jau galim čia tvarkingai pūst. Pasiėmėm plionkių. Jau čia bandom smėlina, ne? Nu bandom. Iš du liuksos. Tai dabar mūsų waterline'as yra šita linija. Man jos jau viską nusiriebalinam tvarkingai, na čia kliuosim iki čia tą tapetą, užsikliuosim ir tada bus saugu purkšti. Čia šita stipresnė? Jo, darom atplėšiu gabaliuką atplėšimui. Dažų neliks? Neliks. Ir nepažiais paviršiu. Šiaip tas tau labai fainiai nusilūka, žinai, bet nusiem. Čia įdomu kaip ant plastiko. Nu, tarkim, čia bus mūsų dabar lygis su waterline'u. Jo. Ama, gerai, gerai prikimba. Tasmė. Ir nepalieka jokių žnyklių. Tai tas yra labai gerai. Okay. Manau pasiteisins, labai gerai suvaisinai. Jo, čia pats gruntas, čia nais man atrodo kietiklis. Tai čia bus kietiklis. Gruntas, o čia jo skediklis. Čia bus skediklis ir jau. Viskai viena. Viskai viena. Reikėjo jį turbūt maišyti pačioj šitoj. Tai tą pilk, į tą. Į šitą supilk visą skediklį, lengviau išsimaišysi. O jo, čia reikia viską išsimaišyti. Jo, galvau viską, žinai, bendroj tarą išsimaišysiu, bet... A, bet jo, čia neišbėgsti paprastai. Su susmoksnevės. 4 valandas jisai... Šiltesnė yra temperatūra, toks džiūvimo laikas jau. Turėsim čia to laiko, nesustinks taip greitai. Tai vat, plionkės į pabaigą. Apsijom visą šonus. Tai šonai, tai čia lengviausiai, nes prieimas patogus.
Aišku, tokius dalykus turbūt reikėtų daryti, kai tik tais mes pastatėm pantonus, bet mūsų pirmos mintis dar tikrai nebuvo apie tai, jo pačią platformą, tai gale tarpedas irgi užklijuotus, vidui irgi pralandžiojam, viską prasiklyjavom, viskas gerai, neturėtų užsipurkšt. Aišku, lazerį neturim, tai čia idealiai nepavyko padaryti to, bet vizualiai bus visai neblogai. Šonas irgi pilnai užsiklyjavęs. Ir dabar beliko priekis. Jo, mums net pritrūko šitos plėvelės, tai turėjom kitą paprastą. Tai biškį chaltūrinam. Tai dabar priekį apsiklyjuoju. Užsiklyjuoju. Tada bus galima pradėti purkšt. Kaip maišosi? Tokia gerai, reikia tos guzikų, žinai. Jo, čia žinok. Bet grįžęs spalva, tokia sidabrinė. Tai paskui, žinai, tas grundas susidengs su antifulingu. Būtent, žinai, būtent supylę nuvežę, kad gėti dubioks, žinai, būtų viskas suplakęs, tai mašiniai plakyklai. Na jo. Iš karto. Jo, antifulingas bus toks. Irgi pilkas, tai panašiai pantonų spalba. Tik ant rankos nepavyko. Gražias spalvas, sidabrinė. Aš toliau laikysiu. Vakar pradėjom su Renaldu, tai pirmasis teikimas su visom plėvelėm užtruko iki 5:30 ryto. Na, o šiandien startavau vakare vienas, tai aišku buvo greičiau, nes nebereikėjo plėvelės klyvoti. Tai antras gruntų sluoksnis kaip ir padengtas iš visų pontonų pusių. Visai neblogai. Pasidengė. Ir liko trečias grunto sluoksnis. Po trečio tada bus du antifulingo sluoksniai. Tai šitas variantas, ta prasme, gruntas, kaip sakė, jau ilgaamžis dalykas, 5-10 metų. Jeigu labai nenubrūžinsiu pontonų iš šonų. Iš apačios, kadangi yra kiliukai, tokie aliuminiai, tai pats daužimas jis nelabai turėtų būti. Į patį realiai pontoną, bent iš šono galima apsidaužyti, bet vidinės dalys, tai manau, liks pakankamai švarios daug metų. Ir Hebra šiandien iškėlė gegnes. Tai dabar jau jaučiasi toksai tūris.
Jaučiuosi tūris, jaučiuosi mastelis, jau smangiau atrodo. Šiandien atvažiuoja už 8 valandų. Dabar antra nakties, tai jo, 10 ryto atvažiuoja hebrytė iš tiks langų, išsimatuoti visas angas. Ir tada jau bus galima pradėti gaminti. Sakė, medžiagos jau kaip ir užsakytos ir turbūt kažkas atkeliavę, bet reikia dabar pradėti gaminti langus. Tai šoniniai langai, manau, gan greitai pasigaminti, jie pakankamai standartiniai. O lauko durys, kurios išbus aliumo ir slidingas, kuris irgi iš aliumo bus, iškilgiau gali užtrukti. Nu ką, jo. Pasidengia antifulingas, ne antifulingas gruntas, dabar antifulingui. Įsimsim didesnį kompresoriuką, nes tas per mažas ir gaunas netolygus išputimas. Taip, bet žodžiu, jis sluoksniai pasidengia, viskas su tuom gerai. Ir ką toks įdomus faktas parodysiu. Tiesiog eilinė diena, čekinu gmailą, daug pranešimų, daug laiškų. Ir tiesiog vienas žmogus rašo man, va, pasižiūrėk, čia na, jis 5 minutę save pamatysi. Ir aš toksai, ok, greitai įsijungiu, žiūriu, YouTube'o linkas. Ir žmogus atsintė buriuotojo kanalą, vadinasi MJumbo. Šiuo biškį pikselį nušoko pas mane. Ir jisai plaukė pro mane. Ir žiūriu, rimtai, geras. Ir dalį angliškai, dalį vokiškai žmogus vlogina, kai buriavo per Atlanto vandenyną. Ir, va, matau, irgi maki pasigavo. Ir, va, geras. Pressure boat 6 meters long and 2 meters wide. About half a nautical mile ahead of us. He's over there. Spooky. I haven't seen anyone on board. I don't know. All is good. I gave him a radio call and got him via channel 16. He's rowing to Miami, so all is good. Ir aš tai pamačiau. Leo, galvoju, geras. Tu prasme, vien jau sutik taip buriuotoje šalia savęs, kad tai praplauktų, jau yra reta. O gal dar, kad tas žmogus vlogintų ir keltų YouTube'ą ir tiesiog, va, taip random lietuvius pamatytų ir dar man atsiūstų nu iš jūsų rytinybę. Ir dėl ko aš neatsiliepiau į jo šaukimą, nes čia buvo pietų metas, aš miegojau. Tas va, realiai 30-40 minučių power nap'as, kurį aš darydavau Atlante. Tai buvo tas momentas, kai jis įplaukė pro mane, ir paskui jis mane per radiją pasišaukė, kaip ir sakė, ir mes tada pabendravom, ir tada man jo atšoko tas momentas, aš atsimenu tą jachtutę, kur tai prieki manęs, aš jau išlindau iš proliuką. Ir va, tas vaizdas, kaip jisai čianais mane rodo, kai jau nuplaukinėjo nuo manęs. Aš tenais ir aš atsimenu tą vaizdą, taip žiūriu tą jachtą. Ir nors šiandien nebuvo didelės bangos, bet tai jo visą jachtą, taip pirmyn, aukštyn, iš šonų siubuoja tos bangos. Ir man net taip gaila pasidarė to vyruko, tos jachtos. Bet žiūriu, iš šonų aš neką geriau atrodau. Jo, tai aš tada pabendravom per radiją, irgi va paklausė dėl Miami viską. Ir tada aš jau išlindau į liuką pasižiūrėti. Aš pradžiai kažkaip išlindau, išgirdau radiją ir jo. Tai va buvo tas dar momentas toksai va, kur tikrai labai arti buvo žmogaus kontaktas ir tiesiog aš miegojau, negirdėjau jo. Arba gali būt, kad gal sausų kamštukais miegojau, sunku pasakyti. Tai va, toksai fainas momentas. Tai va puikus įrodymas, kad aš tikrai buvau vandenyne, nes žinau, kad buvo tikrai tų tokių konspiracijų.
tokių žmonių, kurių galvoja, kad šita kelionė yra feikas. Nežinau, kaip taip galima sufeikinti, bet jo, buvo tikrai tokių žmonių. Ir kas liečia filmo teaserį, tai jisai beveik pabaigtas. Ir jau jį atiduodam ant dienų kino teatrams. Ir kai jau pilnai pasitvirtins jie, kad viskas tinka, panašiai montažas, garsas, suderinta viskas su kino teatrais. Ir jau jisai pradės rodyti, jį pradės rodyti prieš filmus, jeigu jūs einant į kino teatrą, kai būna ta pati pradžia, ten 15-20 minučių reklama. Ir tenais visokie teaseriukai, traileriukai filmų, tai tenais irgi jau pradės rodyti mano filmo teaserį. Tai ir kai tą pasitvirtinsim, aš tą teaserį kelsiu į YouTube'o kaip savo naują video, tai tikėtina, kad po šito vlogo sekantis video mano YouTube'e bus teaseris. Tai 30 sekundžių bus 2 teaseriai, po 30 sekundžių ir tada filmo traileris 2 minučių. Na ir tada jau sausio mėnesį pasirodys pilnas dokumentinis filmas, kuris truks 1:30, 1:40. Atitinkamai žiūrėsim, kaip telpam. Ir daug žmonių klausė, kur bus galima jį pamatyti. Tai bus jį galima pamatyti turbūt visose didžiosiuose ir gal net tokiuose ir didžiosiuose Lietuvos kino teatruose. Ir paskui matysim. Planas yra dar skristi į Ameriką, parodyti Amerikos lietuviams šitą filmą. Manau, reikės užsukti ir į Europos didžiosius miestus, Londonas, Oslas. Pasižiūrėsim, bet Amerikoje tai man tikrai pagelbė lietuvių bendruomenė šito klausimu. Europoje, va, Londone, dar šiandien neturiu jokios organizacijos, kurio šito klausimu man pagelbėtų filmo parodymui. Tai kol kas šitas klausimas dar kabo, bet pirma mūsų darbas yra pasibaigtos teaserius, pasibaigti trailerį, pasibaigti pilnai filmą ir tada jau žiūrėsim, kaip jį parodyti darbą pildomai Europoje. Ar bus kažkokioj platformoj, matysim, ar bus galima kažkur jį pavažiūrėti paskui, po visko, tai dar čia nes viskas spręsis. Tai kol kas, manau, tiek, rytoj grįžtam vėl prie statybų, vėl reikaliukai, vėl derinimai, yra daug niuansų. Vis tiek netipinė statyba. Tai žodžiu, kitam vloge bus daugiau informacijos ir jau pradėsim turbūt, aš tikiuosi, jau vidaus pertvaros pasidaryti ir apsisiūti biškit savo visą tą karkasą. Tai vat, šiandien tiek, ačiū, kad prenumeruojat ir iki sekančio karto. Čiau!